Sveiki, CC žinių žiūrovai. Šiandien pradedu nuo slapto reportažo iš sandėliuko. Žinokit, aš pasižiūrėjau, kad meškiuko rudnosiuko kremo ženkliai sumažėjo. Manau, kad čia jau visi suko kokią seselę. Tai ką jau čia darai? Nu, žinai, taip pat netyčia radau žydinę, žiūriu Vitgenšteino straipsnius, o aš dar kažkaip neskaičiau. Nu, žinai, kažkaip pat taip, nu, sako, paskaitys. Aha, o prieš tai kur buvai? Ką? Ką? Kur prieš tai buvai? Prieš tai? Taip pat. Ar tik ne sandėliukė? Ką? Sandėliukė, o ką? Taip, aš ten mačiau ten. Ką tu ten? Nu, pasidarbavai. Ta prasme. Da, aš jį mačiau, kad pusės rudnosiuko nebėra. O tai čia kodėta, aš tiesiog šitą... Nu, atsiprašau, žiūrėk, va, visos rankos iš šokoladuotos. Ne, čia ne šokoladas, čia aš šitą medį sodinau, vat ką tik, ir išsitempiau. O žodžiu, ir paskui radau žydinį ir atsistėdau tiesiog paskaityti. Tai atsiprašau, kaip lengva pasidaryti klaidingas išvadas. Ir pradėti tarinėti. Tiek CC žinių šiam kartui. Iki. Ate.